L Rytas TV žiūrovė Ringailė pirmadienio vakarą užfiksavo agresyvų varnos elgesį. Iš pradžių garsiai kranksėdamos varnos prikibo prie berniuko, kol galų gale jis turėjo bėgti nuo paukščių. Tada varna nuvijo ir šmirinėjusi katiną. Įdomu tai, kad varnai visiškai neužkliuvo pro šalį ėjusių dviejų mergaičių. Turbūt netoliese buvo lizdas su varniukais, nes paukštis aršiai gynė teritoriją.